Genetiškai modifikuoti organizmai tai organizmai, išskyrus žmogų, kurių genai pakeisti ir įgyja savybių negalinčių atsirasti organizmui dauginantis natūraliu būdu. Paprasčiausiai tariant, tai bakterijos, augalai ir gyvūnai, kurių genai pakeisti naudojant genų inžineriją, pakeičiant organizmų genetinį kodą DNR ar perkeliant genus iš vieno organizmo į kitą nepanašų organizmą. Pavyzdžiui, įterpų žuvies geną į braškes yra sukuriama braškė geriausiai laikanti žemoje temperatūroje. Arba įterpus į augalų chromosomos atitinkamą bakterijos geną augalai tampa atsparūs kenkėjams. Genetiškai modifikuoti organizmai maistui pradėti naudoti nuo 1990 metų. Iš augalų daugiausia genetiškai modifikuojamos sojos, pomidorai, ryžiai, kukurūzai. Pirmasis genetiškai modifikuotas organizmas paruoštas prekybai buvo pomidoras, dėl pakeistos DNR tapęs atspariu puvimui. Kitos genetiškai modifikuotos kultūros, įskaitant vamzdžiams atsparę medvilnę bei herbicidus toleruojančią soją, pasiūlytos rinkai 1996 metais. Šie genetiškai modifikuoti organizmai pradėti plačiai naudoti Jungtinėse Amerikos valstijose. Šiandien transgeniniai augalai naudojami ne tik Amerikoje, bet ir Europos šalyse. Padaugėjo eksperimentų su organizmais, atsirado daugiau įterpiamų genų į augalus. Šiuo metu yra registruota daugiau kaip 1700 genetiškai modifikuotų augalų. Genų inžinerija jau daugiau nei 10 metų yra naudojama ir medicinoje, naujų vaistų gamyboje bei sunkių ligų gydyme, genų terapijoje. Tradiciniai baltyminių vaistų ir vakcinų gaminimo būdai dideliais kiekiais užima daug laiko bei yra brangūs. Genų inžinerijos mokslas leidžia išspręsti šią problemą. Genų terapija suteikia pacientui galimybę turėti sveikus genus vietoj defektyvaus geno. Genų terapija taip pat naudoja genus gydant genetinius sutrikimus ir kitas žmonių ligas. Siekiant išvengti ligos, vakcinos injektuojamos į organizmą. Dabar atsirado galimybė vakcinoms atsirasti tam tikruose augaluose. Į augalą įvedamas genas, kuris koduoja imunogeninių patogenų baltymus. Tokiu būdu augalas tampa valgomąja vakcina. Šio metodo privalumas – nereikia injektuoti vakcinos, o užtenka suvalgyti genetiškai modifikuotą vaisių ar daržovę ir vakcina patenka į žmogaus organizmą. Tokie švieži vaisiai turi antigenų. Vakcina įsisavinama per virškinimo traktą. Dabar kuriamos augalų vakcinos ir naminiams gyvūnams, ir gyvuliams. Žemės ūkis yra viena iš sričių, kuriuose genetiškai modifikuoti organizmai yra plačiausiai naudojami. Daugiausia genetiškai pakeistų pasėlių auginama Jungtinėse Amerikos valstijose. Nuo jo šiek tiek atsilieka Argentina, Brazilija ir Kanada. Kinija ir Indija taip pat yra šio sąrašo pirmosiose gretose dėl vis besiplinčiančio genetiškai modifikuotų medvilnės žemės ūkio. Genetiškai modifikuotos kultūros auginamos ne tik Europos Sąjungoje. Populiariausios genetiškai modifikuojamos kultūros – soja, kukurūzai, rapsai, medvilnė. Genetiškai modifikuoti organizmai miškininkystėje kol kas naudojama labai menkai, tik eksperimentuojama. Siekiame išvesti naujų medžių veisles, kurios greičiau augtų, būtų atsparios ligoms ir kenkėjams. Taip pat norima, kad genetiškai modifikuoti medžiai įgytų vienokių ar kitokių savybių, pavyzdžiui, gamintųsi mažesnis lignino kiekis, auginant medžius popieriaus pramonėje. Mokslininkai iki šiol nesutarė dėl genetiškai pakeistų augalų įtakos sveikatai. Didžiausios genų inžinierijos kompanijos ir Jungtinių Amerikos valstijų bei Didžiosios Britanijos valdžia skelbia, kad bandymai su genetiškai pakeistais augalais visiškai nereikalingi, nes tokie augalai iš esmės prilygsta natūraliems produktams. Tuo tarpu daugelis ES mokslininkų tvirtina, kad genetiškai pakeistų augalų jokių būdų negalima prilyginti natūraliems ir jie mūsų sveikatai yra pavojingi.